Mano vienas buvo toks tikrai labai ištikimas draugas, tai ta nešiosios pagalvė, kažkaip aš ją dešro vadinau, nes jinai tokia didžiulė ilga. Visur su manim keliavo. Sveiki, aš Nida iš Neštumo kalendoriaus. Šiandieną svečiuojasi studijoje Natūrali motinystė ir kalbinu šios studijos įkūrėjas Eglę ir Beatričę ir idėjos autorės, sveikos merginas. Sveiki. Labas, Nida. Pirmiausia, galbūt ir noriu paklausti apie pačią pradžią. Jūs abi esate diplomuotos psichologės, ilgus metus dirbusios būtent šioje srityje vykdžiusios veiklas. Kas merginos nutiko jūsų gyvenime tokio, kad jūs palikusios darbus nuo šaly imėtės šios studijos idėjos? Taip, esam abi psichologės ir kartu studijavom bakalaurę su Egle ir buvom ne tik kažkaip kolegės, bet ir draugės jau nuo bakalauro laikų. Paskui tie keliai šiek tiek išsiskyrė, aš nuėjau ir tokią sveikatos pusę, Eglė, organizacinę pusę. Ir dirbom kažkaip tai. Na ir man, vat, pavyzdžiui, asmeniškai ta motinystė kažkur buvo visą laiką toli. Aš kažkaip nors ir dirbdavau su tėvais ir su vaikais, bet kažkaip, nu, ale profesionaliai, ale žinių turiu, bet tai visą laiką buvo tarsi kažkoks atstumas iki to, net labai sunku paaiškinti kažkaip. Ir pastojau gana taip tikėtai, netikėtai žodžiu, bet labai gerai atsimenu dar savo darbe, poliklinikoj, konsultuoju su tuo pilvuku tokiu, klausau tų žmonių, ta prasme, istorijų, kažką tenai, pildau dokumentus, dar kažką, nu ir pilve kažkas ten stukteli man vis, ar ne, tai buvo labas. Arba, kad į mane atkreip dėmesį, nu man va tarsi toks buvo. Ir tos mintis, nu, nuo viso išorinio pasaulio kažkaip tai pabėgdavo į tą vidinį pasaulį, kas ten vyksta manyje kol kas dar tik tai. Ir jo, ta visa motinystė kažkaip jau gimus vaikučiai, nu, nubloškė ir kuo toliau, tuo labiau. Kažkaip atsimenu tą visą naują gimystę ir tie pirmieji 3 mėnesiai su kūdikiu, tai buvo toks, nu, tiesiog pasivaikščiojimai kažkokios literatūros naujos apie tai ieškojimo, klausimo, skaitimo. Ir vat per tai kažkaip labai atėjo toks suvokimas, kad net ir aš būdama psichologė ir dirbusi 7 metus, konsultuodama žmonės, pabaigusi magistrantūrą, analitinės studijos bazinį lygį, nežinojau labai daug dalykų, tokių gana elementarių, kurių man va dabar reikia. Ir kažkaip tai su Egle paskui ir kalbam, kad kai jau atradom pačios tą kažkokią teoriją, literatūrą, įsigilinom daugiau, kad nu, mums reikia kažkaip tai tą viešinti, kažką reikia su to daryti. Nu, va kažkaip tai tą reikia išsakyti ir kitom, nes nu, jeigu mes nežinom, tai tikrai nežino kitos, nu, kurios iš viso gal su psichologija nieko bendro neturi. Ar nežino, negirdėjo, ar ne. Ir vat iš to po biški mes kažkaip tą idėją gryninom ir prieš metus paleidom savo Facebook'o pirmiausiai puslapį. Pradėjom rašyti tom temom, dalintis ir kažkaip paskui jau ateina pas mus mamos. Klausti, konsultuotis ir va dabar jau turim ir tokią studiją namus, kur va tą darom. Egle, ar tavo patirtise panašiai buvo su motinystė atėjo tas ar lūžis ar poreikis? Jo, tikrai, nu, nes kai tu klausi, kas įvyko gyvenime, tai įvyko motinystė. Tiesiog įvyko, kad į mano gyvenimą atėjo dukra Ugnė ir kažkaip vat, su tuo tokiu patyrimu ir bandymu save atrasti toje naujoje rolėje, gal labai vat, kažkaip ir tada nu, va, to savo savasties paieškos, o kas aš ar ne, kaip čia aš, kaip čia mes su dukra, kaip mūsų ryšys, kaip mes šitam pasauliu čia dabar naujai kažkaip tai būnam, atrodo naujas ir pasaulis, nes ir aš kažkokia kita. Ir tuo pačiu, nu, va, kažkaip, žinai, labai, labai svarbu buvo rasti kažką, kas įkvėptų, kas palaikytų. Ir nu, man tai buvo va, tie tokie, nežinau, prie raišios tėvystės autoriai atstovai, kurių klausydavusi ten parke vaikštant ir tiesiog taip už širdies griebdavo, kad taip atrodo, tai yra tai, ką man dabar labiausiai reikia girdėti ir kažkaip taip atrodo, vau, kaip nuostabu, kad jie tą daro. Ir kažkaip po kiek laiko atėjo supratimas, kad okei, galbūt ir aš, galbūt ir mes galim būti tos moteris, kurios irgi bus įkvėpimas kažkam. Nu, va tiesiog. Skamba puikiai. Atrodo, kad tas noras dalintis yra labai stiprus, bet dar girdžiu, kad naujos rolės, motinystės rolės, kurios tarsi ir buvo nuo šalyje šiek tiek, jos atėjusios tarsi atvėrė naują pasaulį, ar ne?
Tai noriu merginos paklausti, ar čia toje nuoje rolėje atradote mūsų visuomenė kažkokią problemą, kurią galbūt savo veikla, natūralia motinystė ir norite spręsti ir padėti? Taip, taip, va būtent kažkaip tas ir yra, ar ne to, kad norisi biški pokyčio apskritai visuomeniai, nes, nu vėl, tos informacijos pilna, nu mes gyvenam informacijos amžyje, ar ne, bet jeigu taip pasižiūrėjus, kokia ta informacija pagrindinė, ar taip lengviausiai prieinama, vienas dalykas tai yra apie kažkokius fizinius dalykus, materialius dalykus, kas liečia, na, vaikų rūpestį, mamos, ale savim rūpestį. Na, nėra tie tikrieji dalykai, tie vat, psichologiniai momentai, tie emociniai momentai, kurie iš tikrųjų yra svarbus. O kitas dalykas, labai daug tokių greitų fix problemų tvarkymo, ale, kur iš tikrųjų, nu, vat, pagal mūsų visą filosofiją, pagal mūsų visą žinias ir tą tokią gilesnę psichologiją, Tai nieko nekeičia. Tai keičia tik čia ir dabar, nebent, bet ilgai, ne prasme, turi netgi gal neigiamas pasekmes. Tai mes kažkaip labai norim, nu, vat, daugiau turėti gal tokią, žinot, aiškę, vat, nežinau, mūsų, vat, visos tos idėjos, ar ne, kad vienoj vietoj galima rasti ir informaciją teisingą, ir pagalbą, ar ne, vat, kad mes teikiam, konsultuojam, asmeniškai grupėse, mokymus kažkokius seminarus, ar ne, rašom tekstus ir vat, kad visame tame galima rasti, nu, vat, tą teisingą kažkokią tikrą svarbią informaciją, kurios kažkaip, nu, nežinau, reikia ieškoti sunkiai, ar ne, ir kai nežinai tų žodžių, ten attachment, aware, visokių parenting, tai iš viso nieko ten nerasi, ar ne. Na, nes iškrenta Delfio lygio straipsniukai kažkokie, tai kur Nu, tiesiog Neaišku, yra. Neaišku, apie ką, truputėlį gali daugiau gal įnešti sumaišties negu aiškumo. Tai teisingai suprantu, auditorija tai tiksliai šeimos arba moteris besilaukianti kūdikio ir jau kūdikystės laikotarpis, ar ne? Agle, šeimos, aha. Ir tėčiai. Jo, ir tėčiai. Taip, tai šeimos, kurios laukiasi, tėčiai, mamos ir kūdikystės laikotarpis. Ar jūsų veiklos natūralimo tinystė misija, būtent šitame laikotarpyje vis tiek jis gan apibrėžtas, galima sakyti, čia metai 2-3, tarkim, grubiai, teisingai suprantu. Tai kokią turit misiją ir galbūt net svajonę šito laikotarpiu savo iššūkį tokį, kokį esat? Oi, turim, mes turim labai keliais lygiai, sakyčiau, nu toks, nuo tokio vat gal pradedant, kad Nu, mes matom sėkmingą, nežinau, sėkmingą čia aišku labai individualu, bet tą sėkmę tėvystį, pasitenkinimą tėvystį ir kažkokį tai sąmoningą vaikų auginimą, kaip po pirmiausia prasidedantį nuo pačių tėvų. Tai mums labai svarbu kalbėti ne tik apie vaikus, ne tik apie jų elgesį ir jų kažkokias, tai nežinau, ten problemas ar iššūkius, bet kalbėti ir apie tai, o kaip tėvai jaučiasi. Kaip tėvai jaučiasi, kai kyla tos problemos, kai jos galbūt tik dar kils ateityje ir jau dabar kažkoks tai yra nerimas, kai tėvai apskritai ruošiasi tėvystėje, ruošiasi tapti tėvais, laukiasi. Po gimdyvinių laikotarpio, ar ne, kai nu, tikrai daugumai išgyvena gimdymo traumą vienokią ir kitokią, tai mes vat apimam plačiai tą tokį tėvystės savijautą, tiek mamų, tiek tėčių. Dabar pas mus kažkaip tai tikrai daugiau klienčių yra mamos, natūralu, bet mes norim kalbėtis ir su tėčiais, nes nu, tikrai kažkaip jie išgyvena irgi labai stiprų pokytį. Kuris dažnai visuomeniai nepripažintas ar neįgarsintas yra. Tai jeigu kalbant vat, apie viziją, apie mūsų misiją, tai mes norim iš tikrųjų padėti šeimom, padėti tėvams jaustis gerai, išgyventi tą kažkaip tai prasmingai, matyti augimo galimybės tėvystėje, ne tik rūpestėlius, vargelius ir visą kitą, kažkaip turėti galimybės atsisukti savi ir spręsti ir Nu, savo problemą, savo kažkokius tai kylančius jausmus, kaudulius iš pačių vaikystės. Ir tokiu būdu sudaryti erdvę, sudaryti galimybę savo vaikus auginti, nu, kažkaip šviežiau, kažkaip sąmoningiau, kažkaip taip jautriau. Ir nu, va, tokiu būdu iš tikrųjų prisiliesti prie tos prieraišios tėvystės ir vaikus auginti prieraišiai, pagarbiai, švelniai. Ir tokiu būdu kurti vėlgi visuomenę, kuri galbūt bus šiek tiek kitokia, negu kaip mes užaugom. Ir ta tokia visuomenė, jinai labai reikalinga
Nu, ypač dabar, kai tikrai svarbu spręsti ne tik savo asmeninės, bet ir kažkokias globales pasaulio problemas, kur ypatingai reikia žmonių, kurie kažkokie tai saugus, laimingi, patenkinti savimi, pakankami ar ne, ir to pačiu sąmoningi, aktyvūs piliečiai. Tai kažkaip jo, mūsų ta misija nuo kiekvienos individualios šeimos ar mamos ar kūdikėlio kažkaip tai, kad turi potencialą paliesti labai daug. Socialiai atsakinga misija skamba iš šono tikrai labai puikiai ir noriu palinkėti sėkmės. Ir Eglė, teisingai suprantu, kad žmogus atsidūręs tokioje situacijoje, kai jau pasitinka naują vaikelį, kad nauji iššūkiai, o jie tikrai yra nelengvi, kartais net ir sunkus, nepaprasti nauji, kad žmogų augintų, ar ne? Nu, augintų, o nedarytų stagnaciją. Taip, ir kaip tik, nu, net nebūtinai stagnaciją, bet dar ir kažkokį tai susigūžimą prieš tai. Ir nu, kiekvienam pokytį, kiekvienam iššūkį mes turim tarsi galimybę, nebūtinai visada sąmoningą galimybę, bet turim galimybę arba iš to užaukti, arba kažkaip tai kaip tik, nu, nežinau, kad mum gali pasidaryti ar sunku, ar per sunku, ar visiškai pasimesti ir nebežinoti, ką su tuo daryti. Tai, nu, vat mes norim, kad tas pokytis, kuris tikrai yra didžiulis, tikrai yra išmušantis iš pokojų viską, ką turėjai, kad tas pokytis augintų, o ne smugdytų, o ne, nu, kažkaip nevargintų. Aišku, ir be abejo, nenorim kalbėti apie tėvystę tik tai kaip rožinį kažkokį ten visiškai tobulą šviesią patirtį, nes yra visko. Tai tikrai nenuneigiant ir to, bet kad asmeninė savijauta tame visgi būtų, kad jo, aš jaučiuosi visai gerai ir aš galiu labai daug. Tai tarpusavyje santykė, kai jeigu vaiką augina pora, du žmonės, tai turbūt yra svarbu ir labai tikslinga, gal jeigu tinkama žodis, palaikyti vienas kitą. Tai kaip Eglė sakytum partnerystėje, ar svarbu auginti vienas kitą, kad ne tik šeima rūpintis, bet ir partneris kaip o tokiais? Jo, aš gal žinai neformuluočiau, kad auginti partnerį, kažkaip labiau gal auginti save ir žiūrėk, tada nurūpinti savim ir galbūt ir partneris irgi ir įsikvėps ir sudarysim galimybės rūpintis ir kitu. Bet rūpintis vienas kito jausmais be abejo svarbu ir ypač išgyvenant, nu, sakyčiau, santykių krizę, nes toks pokytis, nu, neišvengiamai yra krizinė situacija. Bet krizė kaip galimybė, nes krizė nebūtinai reiškia pabaigą kažkokią, tai ar kad, nu, jau čia viskas labai blogai, krizė reiškia, kad tiesiog reikia persidėlio tam tikrus dalykus, aptarti, susitarti, labiau išgirsti vienas kitą. Dar šiek tiek daugiau rūpesčių ir dėmesio kreipti vienas į kitą ir save ir gebėti tuo dalintis. Tai kažkaip jo jaustų atsakomybę ir už savo jausmus, bet ir už partnerio jausmus, kad jie yra, tikrai yra. Ir kai jais pasidalina, tai tampa ir mano atsakomybė kažkaip su tuo kažką daryti. Natūrali motinystė sukūrė, galima sakyti, kaip ir naują sąvoką, bent jau man iki tol ji nebuvo girdėta ir skamba tikrai patraukliai ir gražiai, yra psichologinis kraitelis. Mes, mamos, žinome, laukiame kūdikio, tai linksniuojame kitą kraitelį, tiesiog kūdikio kraitelį, tai yra sąrašas, listas, kurį punktuojam, varniuojam, nusiperkam ir laukiam vaikelio atėjimo. Kaip yra su psichologiniu kraiteliu? Kas tai yra? Taip, iš tikrųjų, kai ruošiamės pirmam kartui savo seminarą nėščiosiom, ar ne, labai galvojom, ką mes vis tik norim jom duoti, ar ne, nu, kodėl mes jas kviečiamės iš viso ir ką mes norim suteikti, ir kažkaip ta kraitelio sąvoka labai kažkaip natūraliai atėjo, kad čia tas alternatyvus kraitelis, apie kurį galbūt netaip kalbama ir kurio gal taip lengvai nerasi kažkur internete sąrašiuko ar kažko, ar ne, bet tai yra tie dalykai galbūt, ko trūko mum kažkaip, vat, kai mes pagimdėm, kontaktavom tarpusavyje, bet tarsi vat, kažko tai norėjosi iš anksčiau gal jau kažką žinoti, ar žinoti, kas yra normalu, ar panašiai. Tai vat, labai mūsų tas seminaras buvo apie tai, kad duoti joms ar ne tą kraitelį tokį, tarsi truputėlį iš anksto, kad būtų pasiruošusios vat, tą visai motinystės bangai. Tai aišku, tą sąrašą kažkokį padaryti ne taip jau paprasta su psichologiniais dalykais, kaip su kažkokiais apčiuopiamais materialiais dalykais, bet šiek tiek kažką galbūt galima, na, suskirstyti temomis. Ir jau truputėlį minėjau, tai pirma yra, vat, na, žinios apie tai, kas yra normalu,
Kas yra normali naujagimio, pavyzdžiui, raida, kūdikio raida, ar ne, tie pirmieji 3 mėnesiai, kas jam yra normalu? Nes labai daug streso su tuo iš nežinojimo iš tikrųjų, ar ne, tai streso žinojimas jau tikrai nuima, ar ne, kažkokio vat, pasitikėjimo ypučio daugiau. Kas yra poreikiai vaikučio, ar ne, kas tai yra, ką su jais daryti, ar ne, kaip vat, juos atliepti, tai apie tai ar ne tos žinios. Ir kas vyksta su mama, kitas pogimdyvinis laikotarpis irgi, ar ne, ne vien iš tos fizinės pusės, bet iš emocinės, iš psichologinės pusės. Tai va tos žinios šiek tiek, kad kas su manim vyksta, tai yra normalūs procesai, aš nesu kažkokia tai, nežinau, keista, arba su manim darosi keisti dalykai, ko aš nekontroliuoju, ar ne, nu vat viso šito nerimo ir streso nuėmimai, tos žinios vis tik tai labai kažkaip padeda. Kitas dalykas, ar ne, kas aš kažkaip galvoju apskritai kaip psichologinis kraitelis turėtų būti, ar ne, tai kažkokio va tokio turėjimas ar radimo žmogaus, ar ne, kuris galbūt galės būti su tavim toje kelionėje, ar ne. Aš kažkaip labai, nežinau, gyvenimui dėkinga už Eglę, kažkaip jinai atsirado, vėlgi, nu, mūsų kažkaip tie gyvenimai vėl suartėjo tada, kai mes abi laukėmės ir susitikom paskaitoj neščiosiams, ar ne apie gimdymą, man atrodo, jinai buvo. Ir kažkaip tai po to tas kontaktas labai suintensyvėjo ir mes iš tikrųjų turėjom galimybę vat, su tais visai mažiukais, vaikučiais naktį 11 valandą vakaro susirašinėti, kaip nemiegam, kaip žindom, kaip spiria kur nors, kas čia vyksta, ta prasme, nu, va, tokiais dalykais ir tas, va, palaikymas, ar ne, kitos mamos, kuri augina, va, gal, nu, mūsų mergaitės vieną dieną skiriasi, tai čia gal, aišku, sunku surasti tokį labai, bet kažkaip aš tikrai žinau, va, Facebook'e tai būrėsi, tos tai rugsėjinukų grupės, tai gegužinukų grupės, tai dar, ar ne, tai, va, nebijoti ir eiti į kontaktą su kitom mamom. Nes kažkaip, žinot, aš galvoju, tos mamos mėgsta izoliuotis, atrodo, nu, negeščialysiu, netrukdysiu viską, arba kitos gal turi su kuo bendraut. Nu, ne, neturi. Ir dažniausiai izoliuojasi ir dažniausiai visom reikia to kontakto, reikia to palaikymo ir visos nori. Ir man kažkaip, vat, kai aš stebiu su vežimu, pavyzdžiui, kokiam parke vaikščiojančias mamas, ar ne, ir visos po vieną kažkaip, tai nors tie kūdikėliai panašus ir galbūt ten ar klausosi kokio podcast'o, ar muzikos, ar kažką, nes nori to socialumo kažkokio, bet nu, norisi kažkaip skatinti tą tikrą bendravimą, dalinimąsi, būrimąsi, tą bendruomenę kažkokią, nes tai labai didžiulis palaikymas emocinis ir pasidalinimas, kad ir ne tik su manim kažkas vyksta, bet ir su Egle, pavyzdžiui, kažkas vyksta, nu man tas padėdavo, tai labai stipriai kažkaip ir tau, aš manau, irgi, ar ne. Nu, tai va, ar ne, tai šitas kažkaip turėtų irgi būti, nu, toks must have, kažkokio žmogaus, kažko tai, ar ne. Ir dar toks tikrai svarbus momentas galbūt yra įsisąmoninti, nu, čia tas emocinis sąmoningumas, kas su manim vyksta, ar ne, tiek vat jau neštumo metu, man atrodo, nu, vat pabandyti atrasti ir vis tik įsisąmoninti savo, kad gal yra tų jausmų kažkokių nebūtinai teigiamų, ar ne, su tuo neštumu. Gal aš ir bijau kažko, tai bijau pokyčio, bijau gimdymo, bijau, nežinau, to vat paties neštumo galbūt, ar ne, galbūt yra neramu dėl kažko, gal dar kažkas, tai ar ne, nebandyti kažkaip užslopinti šitų jausmų, kad ale jų neturi būti, nes reikia džiaugtis vien tik tai, ar ne, o kažkaip kaip tik bandyti gal sau atsakyti, kad, nu, ne viskas vien tik rožės, rožiniai akiniai, ar ne, kad yra gal kažkokių tų nemalonių dalykų atkreipti jos dėmesį ir bandyti spręsti kažkaip, gal bandyti pasikalbėti su kažkuo, galbūt bandyti paieškoti informacijos apie tai, kas kelia nerimą ar baimę, ar ne, ir tas tikrai padės vėliau, nes jeigu mes slopinsim, ar ne, tai paskui tikrai susikonkuliuos tas į kažkokį gumulą ir bus sprogimas ir kažkas nukentės, ar tai mama, ar vaikutis kažkaip, tai nu, vat, iš to emocinio kažkokio, tai vat, ir su tuo gal rasti būdą, ar ne, kas padeda kažkaip, tai nežinau, nu, kada va tokie sunkesni laikotarpiai, kažkaip grįžti į save, ar kažkaip tai padėti sau, ar kažkaip tai atsigauti truputėlį, nu, va, tų vidinių resursų,
atstatymo, nes vaikas vis tik labai daug pareikalauja. Jis ima, tuos 3 mėnesius jis nelabai ką turi, nu, pradžią tą, ar ne, tikrai nelabai turi ką duoti, tik labai daug ima. Ir kažkaip tie mūsų vidiniai resursai labai senka ir kažkaip tikrai paieškoti, kas pildo juos. Tai gali būti, na, muzika, pasivaikščiojimas parke, knygos skaitimas, dar kažkokių va tų dalykų. Tai žinojimas va sau, kas man padeda, ir tada, na, taikyti tai kažkaip kartu su vaikučiu, kad vis tik, nu, neišsekti emociškai. Nu, ar tu ką nors dar papildysi, nežinau, prie mūsų sąrašo? Jo, aš kažkaip gal tik tai truputėlį dar vat prie to, kad kalbam jo apie vaikučius, nu, mūsų seminarų ciklas ir susideda iš dalies apie kūdikius, apie vaikučius, apie jų normalią raidą, apie jų poreikius, ryšį, saugumą ir taip toliau, apie mamas ir tėčius. Nu, vat, kad kažkaip jo visgi noris akcentuoti ir tai, kad mamos išgyvena labai intensyvius pokyčius, tėčiai irgi, bet apie tėčių pogimdyvinę depresiją kažkaip, nu, iš vis labai mažai kalbama. Tai vat kad ir tai, ir trečia dalis yra apie santykius, vat visgi kaip poroje esant tame pokyčio laikotarpyje augti kartu, augti auginant. Priimti vaidmenis naujus, ar ne, tuos vat įsisąmoninti, jo. Ir jūsų mokymai vyksta tėvams, kurie dar laukiasi, tai ar svarbu tą stiprinantį žinių bagažą, žinių jau senų įsisąmoninimo bagažą pradėti dar besilaukiant, ar ne? Nu, kažkaip, aišku, čia gal tas yra momentas, ar ne, kad kai jau pagimdai ir kai vyksta tie dalykai, tai kažkaip truputėlį kiti klausimai kyla, vat, kai jau susiduri, ar ne, nes kažkaip, kol esi nes čia dar ir nežinai, kas tavęs laukia, tai kažkaip yra kitaip su tom žiniom, bet aš kažkaip labai, nežinau, duodu alternatyvą, bet kokiam kitam mokymui, ar ne, na, tarkim, žindimo mokymui, ar ne. Na, tuo metu irgi tu nežinai nei kaip tas bus, nei kaip tas atrodys, bet va tos iš ankstinės žinios, kažkokie pabandymai, ar ne, kad ir su lėle, nu, vat, kai jau yra tas vaikutis, jie kažkaip atsigamina ir tu prisimeni ir tuos taškus ant jį susidėlioji va jau praktikoje. Tai vat kažkaip, man atrodo, čia vat panašu. Jo, sutinku ir kažkaip, ir ypač, kai mes kalbam apie tą tokį, nu, pasiruošimą ir savotišką ramybę, su kuria tu gali pasitikti tą pokytį didelį, tai tos žinios, nu, jos svarbios ir psichologiškai, kad šiek tiek nusiraminti, kad nukreipti savo energiją ne į, nu, va, tokį nerimą, kuris labai gal išblaško, išmakaluoja, bet, nu, tai pakankamai konstruktyviai nukurti tą savo kraitelį fizinį, kraitelį psichologinį, ar ne, ir kažkaip tai ruoštis tam. Tai žinios, kurios sustiprina jos ir įgalina, kai atsiranda problema, tu veiki, o nesustoji. Tiesa? Merginos, dar man labai įdomus toks aspektas nuskambėjo dar iki filmavimo bekalbant, kad besilaukiant vaikelio, jūs abi esat psichologės ir tikrai turit stiprinantį žinių bagažą, tvirtinantį jūs ir gimdymoje taip pat ruošiatės, bet visgi abi paminėjote, kad motinystės patirtis jūs stipriai nustebino ir buvo netikėtumų. Gal galėtumėt pasidalinti, iš ties labai įdomu, kas buvo tas didžiausias netikėtumas ar staigmena? Aha. Jo, kažkaip, nu, žinai, vat jo, tarsi ir suprantam, apie ką ta tėvystė ir motinystė bus, ir turim tų žinių, bet vis tiek, nu, kažkaip man toks jausmas, kad mane ištiko motinystė. Ne tai, kad aš atėjau į ją, bet vis tiek jinai paėmė ir ištiko. Ir turbūt tikrai ne tą pačią dieną, kai gimė dukra. Ta prasme, nu, vat labai labai toksai ir savo kaip mamos vaidmens kažkoksai tai prisijėmimas, jisai vyksta palaipsniui, kur aš tikėjausi gal, kad, nu, kažkaip tai vat tampu mama ir tada viskas vyksta aš tai taip. Tai vat mama gal netampu taip, mama tampu po truputėlį, o tame procese viskas vyksta ne taip, o vat taip. Nu, ta prasme, bile kaip iš tikrųjų. Ir kad labai intensyvu, nu, be galo intensyvų jausmų prasme, nes ir hormonų pusiausvyra visiškai kitokia negu įprasta, bet ir tuo pačiu tų naujų patirčių, kurios, nu, dažniausiai gąsdinančios, kai mes esam įpratę, nu, kažkaip bent jau man toks labai palyginimas su, nu, tarkim, su karjera, su darbu, kuriame, vat, jaučiausi tikrai, nu, profesionali, žinanti, ką darau, užtikrinta priimant sprendimus,
ir staiga pokšt mano naujasis darbas tampa tas, kur aš neturiu jokios patirties, aš net nenutokiu, ką pasverti priimant šitą sprendimą ir manęs reikia nuolat, ne 8 valandas per dieną, o nuolat. Tai va tas intensyvumas, kur net atrodo, okei, aš ir pavargau nuo viso to mąstymo, galvojimo, kaip čia pasirūpinti ir tarsi dabar man reikia atsigaut pačiai kažkaip prisipildyti, bet pasirodo, aš turiu savo dar vieną kūno dalį prie manęs gyvenančią, kai aš negaliu to padaryti ar kažkaip turiu atrast naujus būdus visai kitokius, kurių net nežinojau ir nenutokiau. Tai vat tas toksai patyrimas intensyvumo ryšio to nuolatinio buvimo kontakte ir nuolatinio tokio vat mąstymo, tai kaip čia geriau ir kol neįvyko tas lūžis, kad negalvoju, aš sužinosiu, kaip čia geriau, širdy visgi. Tai vat iki tol buvo tikrai tokio daug labai pasimetimo, po to kažkaip pradėjo rimti, pasidarė aiškiau, tai į ką visgi galiu atsiremti, tai pasirodo į save ir savo intuiciją ir savo dukrą. O kada tas lūžis tau įvyko, Eglė? Taip aš galvoju, jis palaipsniui po truputį vyko, turbūt nuo kokių gal 3 mėnesių man ėmė va taip iškėti, apie kokį 6 mėnesį jau tikrai daug tvirčiau ir kažkaip jau daug ramiau jaučiausi. Tai tikrai ne pradžioj ir tikrai ne pirmosiam savaitėm, kažkaip jo. Maždaug tarp 3-6 mėnesių turbūt. Ir tas lūžis vis dar šiek tiek vyksta ir dabar. Čia nėra baigtinis procesas, aš galvoju, ta mamystė jinai augina nuolat. Ir nuolat kažkur atsiduri situacijose, kur visgi vėl persvarstai ir vėl turi kažkaip grįžti save, pasižiūrėt naujom akimi savo jau ūktelėjusių vaiką ir suprast, kaip dabar mum būti, gal vėl kažkaip kitaip. Vis dar procese, ar ne? Ar tikiesi pabaigos? Manau, kad naivu būtų. Beatričia, kokios tavo, tikrai ruošėtės gimdymo juk ar ne, buvo toks kažkoks aiškumas, kaip turėtų būti iš anksto ir jis pasirodė kitoks ar atvirkščiai, nebuvo aiškumo? Jo, iš tikrųjų, tai tas vat ir yra, kad tarsi bandai kažką projektuoti, kaip turėtų būti, ar ne, per kažkokią literatūrą, per žinias, per dar kažką. Bet, negali tam pasiruošti, nes tikrai kitaip yra. Tiesiog kitaip. Kažkaip vidinė prasme kitaip, ne kiek kažkokie va, tie fiziniai dalykai, bet ta patirtis būtent, man irgi tas intensyvumas yra gal labiausiai strigęs žodis. Jisai netikėtas, ta prasme, kokį poveikį tai man daro. Vat, ar ne, irgi atrodo, kad tvarkaisi su dalykais gerai gyvenime, ar ne, kad kažkaip tai kontroliuoji, tvarkai, ten gebi spręsti vėl ir čia visai kiti dalykai. Visai kitų dalykų reikia iš manęs, ar ne, ir kažkaip man tas dar atrasti savyje, kad yra tie visai kiti dalykai, anksčiau visiškai nepažinti. Man toks labai iš tikrųjų didelis savęs kaip žmogaus, apskritai kaip asmenybės dar, nežinau, ar pokytis, ar daugiau atradimas savęs, nes aš sakau, man labai jautėsi toks, man net fiziškai atrodo, aš išsiplėtus kažkokia, aš didesnė, tiesiog kažkokia patirtim, kažkokiu suvokimu, kažkokiais žinojimais, nežinau, viskuom, ar ne, ir tokia nauja aš. O tu ta nauja aš, tos patirtis, jos to buvo labiau teigiamas, ta prasme, jos buvo tokios wow ir teigiamas. Taip, teigiamos visapusiškai, net ir per kažkokį sunkumą, ar ne, sunki patirtis tą gimdymo, galbūt dar kažkokie momentai, bet vis tiek tai kažkaip į tą bendrą tokį, nežinau, sprogimą susideda kaip į kažkokį teigiamą dalyką bendrai. Aš vis tiek kažkaip manau, kad tai yra kažkaip, taip turėjo būti, ta prasme, tai yra toks pilnas savęs, kažkoks gal ir didesnis realizavimas per tai, ir supratimas, ir pažinimas, ir visi šiti dalykai. Tokie giluminiai, man tas labai įdomu yra, ir labai įdomu save stebėti ir atrasti. Iki šiol. Taip. Ir toliau. Ir manau, kad toliau visą gyvenimą. Ir kartu. Taip. Papildant vieną kitą prasme, dalinantis ir atrandant. Studijoje tikrai kartu, bet ir panašu, kad kaip draugės, girdžiu, kad tikrai iš anksčiau esą draugės, tas matosi. Ir šiandieną ryte susitikus, jūs pirmos 5 minutės buvo apie jūsų
naktį. Kaip kas miegojo, kaip sekėsi, kaip prabudo, kas kokie įvykiai. Tai prasme, tas nuolatinis pasitarimas, palaikymas tikriausiai, tai tikrai iš šono, žiūrint, tai yra nuostabu. Tai noriu jūs pasveikinti, sukūrus tokį kaip darnų palaikantį santykį. Ir tai, kad jūs dar kartu ir sukūrėte studiją Natūralių motinystė, tikiu, kad išties nuties jums dar aiškesnius, dar stipresnius kelius. Tai to ir linkėčiau. Ačiū labai. O jūs, merginos, visgi palinkėjimą norėčiau pasitirauti kitoms mamoms, o galbūt net labiau ir besilaukiančioms, o gal netgi pirmą kartą besilaukiančioms. Kokie būtų jūsų palinkėjimai iš savų patirčių ir iš jūsų širdžių? Nu čia sunkus klausimas. Aš kažkaip dažnai pagalvoju apie tai, ką aš būčiau tarsi darius, gal kitaip, nu va taip atsisukant atgal ar ko daugiau norėtųsi. Tai nu vienas dalykas tai toksai, kad nu tiesiog pabandyti kiek įmanoma labiau priimti tą nežinomybę ir ateitį kaip neapibrėžta, kaip tą, kurios nu visgi nesukontroliuosi, bet ją pasitikti tiesiog laukiant, tiesiog su smalsumu, o ne su kažkokiu tai bandymu ją labai suvaldyti, nes tas tada tikiu kažkaip priduos tokio daugiau lengvumo ir gebėjimo iš tikrųjų reaguoti čia ir dabar, tai kas vyksta, atsižvelgti į tai, ko reikia tau, tai ko reikia vaikučiai, tai ko reikia visai jūsų šeimai ir kažkaip daryti sprendimus ne iš ankstinių nuostatų, bet tiesiog iš to tokio gyvo apčiuopiamo ryšio. Ir nu vat, jo, dar kažkaip, dar vieną palinkėjimą, dar vienas mintyje, tai vat, o jeigu į ką iš tikrųjų, vat, iš esmės fokusuotis gimus vaikui, tai į ryšį, nu į tarpusavę ryšį, ta prasme to užtenka, tikrai, daugiau, nu viskas yra daug mažiau svarbu, tai va. Aš tai sutinku pilnai ir vat, man gal tas toks papildomai tai norisi palinkėti, užkaip pasitikėti savim kaip moterim, kaip žmogum, kaip mama. Tai nėra vaikučio gimimas kažkoks tai, nežinau, nenormalus, nenatūralus, neįprastas dalykas. Tai kaip tik mums, žmonėms, nu, kaip bet kokiem žinduoliam, tai yra visiškai natūralu, įprasta, instinktyvu. Ir kažkaip, nu, visa tai ir vyksta kartu su mumis. Ta prasme, kad gamta padaro labai daug, mum protu nereikia labai kartais daug apgalvoti, pasiruošti dar. Ta prasme, daugybė vidinių procesų pasileidžia tiesiog ir vat reikia tikėti ir pasitikėti. Ir tai nuveda tada, nuveda tuo teisingu keliu ir kažkaip gerai viskas būna, ar ne? Tai noriu jums padėkoti už nuoširdų pokalbį. Labai buvo įdomu girdėti jūsų patirtis, kurios gal dar šviežios ir jautrios, tikrai tas jaučiasi. Ir norėdama palinkėti sėkmės jūsų studijai Natūralių motinystė, taip pat pasveikinti ir turiu dovanėlių nuo mūsų draugų rėmėjų. Tai yra Veleda, turbūt puikiai žinomas. Tai štai jums dovanėlis, jums ir jūsų šeimai. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū ir linkiu sėkmės. Dėkui. Ačiū tau. Ačiū tau už pokalbį. Buvo 3 mėnesius savijauta tikrai bloga, o tada ji tapo gera. Tiesiog tai čia manau fiziologija. Ilgiausiai labiausiai, kad nepykintų ir refluksas nekankintų ištisai. Tai visos šeimos gimimas. Tai buvo tai ne apie mane, bet kai jau pagimdžiau, supratau, kad buvo tas instinktas kažkur tai. Kad tas rytinis pykinimas nebūtinai rytinis. Kad tikriausiai informacija yra ne Google, o viduj. Atsakymai, ko vaikui reikia, ko tau reikia, ką dabar daryti, savęs klausti.
Nu, mano vienas buvo toks tikrai labai ištikimas draugas, tai ta nėščiosios pagalvė, kažkaip aš ją dešro vadinau, nes jinai tokia didžiulė ilga. Visur su manim keliavo. Man gal buvo svarbiausia išsigelbėjimas ir ramybės ir vaikui gero miego ir žindimo toks garantas, tai nešioklė. Beatričės žinutės. Kad gal ir kaip būtų juokinga, bet mielai papusryčiaučiau su Egle. Ne su vaikais kartu ir nekalbant apie kažkokius darbinius dalykus, o su drauge Egle.